Dažnai pasitaikanti problema, dėl ko ateina žmonės bankrutuoti, tai yra įmonė sutuoktinio bankrutuoja ir po to lieka skolos. Tai yra asmeniškai laidavęs vienas iš sutuoktinių ir skolos pereina kitam iš sutuoktinių. Tai galbūt galėtum, Julija, pakomentuoti šią situaciją ir ką reikėtų daryti, kad kitam sutuoktiniui nereikėtų atsakyti už kito sutuoktinio prisimtus įsipareigojimus. Na, iš tikrųjų, labai geras klausimas ir tikrai skaudi ir aktuali tema. Būna tokių tikrai situacijų, kai, paaiškėja, kad vienas iš sutuoktinių turi dengti kito sutuoktinio verslo skolas ir tikrai kartais, nebeaišku, ką daryti, nebent bankrutuoti, jeigu pavyksta bankrutuoti. Tai, šitas klausimas yra tikrai sudėtingas, jis labai daugiabriaunis ir apie jį būtų galima kalbėti ilgai, bet jeigu taip apibendrintai trumpai, tai pirmiausiai labai svarbu žinoti ir atkreipti dėmesį į verslo formą. Nes vienos verslo formos yra saugesnės, kitos yra, mažiau saugios. Tai saugesnės verslo formos, kuriuose galioja uždarumo principas, tai reiškia, kad skolos lieka tos įmonės, yra uždara akcinė bendrovė, kaip pavyzdys mažoji bendrija, o tokios rizikingos verslo formos, tai labiausiai tokia būtų individuali įmonė, kur jau ir individualios įmonės skolos yra laikomos asmeninėmis ar tos poros, tų sutuoktinių skolomis. Tai čia iš tikrųjų yra rizikinga verslo forma. Bet net jeigu yra tos, sakykime, nerizikingos verslo formos, uždara, pavyzdžiui, akcinė bendrovė ir mažoji bendrija, vis tiek galima įkliūti. Tai kaip? Pirmiausiai pasirašant kokias laidavimo sutartis. Laiduojant tiek vienam, tiek abiems sutuoktiniams už įmonės skolas, po to santuokos nutraukimo byloje arba ten mirus vienam, gali išaiškėti, kad gali tekti dengti ir įmonės skolas. Tai labai, vadinasi, svarbu yra nutraukiant santuoką labai apspręsti būtent tą skolų solidarumą ir be abejo čia jau reikalingas yra teisininkas, tačiau galbūt yra labai tikslinga ir netgi prieš susidarant skolom pasikonsultuoti su teisininku ir pagalvoti, kaip geriau būtų daryti, galbūt sudaryti kažkokią tai vedybinę sutartį, ar kaip Julija manai? Taip, iš tikrųjų labai geras patarimas, labai gera įžvalga bankroto administratorės, nes yra įgavusi didelę patirtį, daug metų tokių skaudžių situacijų, tai iš tikrųjų vedybų sutartimi galima susitarti dėl turto atskirumo principo, tai yra, kad turtas tiek tas pliusas, tiek minusas yra atskiras, tai tikrai labai rimtas, toks apsauginis variantas yra, tačiau labai svarbu ir ne tik pasirašyti vedybų sutartį, bet ir vėliau nepasirašyti kažkokių tai, tarkime, laidavimo sutarčių.